būtų logiška. Vis tiek reikalauti iš pasvaliečių geresnio žaidimo, net ir netekus energijos, be abejo, taip pat. Visielis. Geras čia buvo Gintvainio perdavimas. Gintvainis dar vieną perdavimą tieko čia Laimonui Visieliui. Pašokdina Edgaras Panionį Laimonui. Laimonas Visielius iš toli. Pataiko Laimonas Visielius iki šiol. Visielius. Laimono Kisieliaus tritaškis, bingo, pataiko Laimonas Kisielius. Kisievičius atgal, Sirutavičiui Kisielius, jo tolimas metimas, dar kartą pataiko Laimonas Kisielius. Minimali Juventus persvara. Net visai manoma, kad šiandien pasižymės trigubų dublių. Laimonas Kisielius, dar vienas jo tritaškis. Vėl Laimonas Kisielius meta, čia sudėtingas metimas, bet ir kamuolys Laimono Kisieliaus rankose. Dar vienas Kisieliaus tritaškis, bingo, trys taškai, ką išdarinėja Laimonas Kisielius. Dabar nusprendžia verštis ir pelno taškus kairę ranką. 30 taškų yra pelnęs Laimonas Kisielius.